Erasmus Plus projektas DigiFast – Fast Tracking Digital Inclusion. Bendrai finansuoja Europos Sąjunga. 7 modulis – įvadas į autorių teisės. Atraskite paslaptis, kurios padės atskleisti jūsų potencialą besivystančioje skaitmeninėje erdvėje. Kas yra autorių teisės? Autorių teisės yra specialios teisės, kurios suteikiamos kūrėjams, kai jie sukuria originalų kūrinį. Tai gali būti knyga, daina, paveikslas, filmas, programinė įranga ar net tinklaraščio įrašas. Autorių teisės suteikia kūrėjams kontrolę ir galimybę gauti atlygį už jų kūrinį. Pavyzdžiui, jei rašote knygą, autorių teisės leidžia jums kontroliuoti, kaip jos bus platinamos ar kopijuojamos. Galvokite apie autorių teisės kaip apie taisyklių rinkinį, kuris saugo tai, ką sukūrite. Originalius literatūros, mokslo ir meno kūrinius, kurie yra kokia nors forma išreikšta kūrybinės veiklos rezultatą. Autorius arba kitas autorių teisų subjektas, tai reiškia, kad savo autorių teisės galite perduoti ir kitam žmogui ar įmoniai, gali pranešti visuomenėje apie savo turtinės teisės, panaudodamas autorių teisų apsaugos ženkliuką. Ženkliuką sudaro 3 elementai. Apskritime arba lenktynėse skliaustuose įrašyta raidė C. Autorius arba kito autorių teisų subjekto vardas, pavadinimas ir pirmieji kūrinio išleidimo metai. Tam, kad kūrinys būtų apsaugotas autorių teisų, jis turi atitikti kelis principus. Pirmasis principas – darbas turi būti originalus. Antrasis – turi būti nors šiek tiek kūrybos, tai negali būti tiesiog faktinė medžiaga. Autorių teisų objektais nelaikomi idėjos ir sistemos. Vadinasi, jūs kažką sugalvojat, kažkokią idėją, bet jos niekur neįrašėte, neužregistravote, nepaskelbėte, jinai nebus saugoma autorių teisų. Ir taip pat nėra saugomi teisės aktai ir kita faktinė informacija, kadangi faktinė informacija neturi savyje kūrybos. Kodėl autorių teisės yra svarbios? Autorių teisės yra svarbios dėl kelių priežasčių. Apsauga. Autorių teisės apsaugo kūrėjus nuo jų darbų vagystės ar neteisėto naudojimo. Atlygis. Jos užtikrina, kad kūrėjai gaus sąžiningą atlygį už savo darbą. Skatinimas kurti. Teisė suteikia kūrėjams pasitikėjimą, kad jų pastangos bus apdovanotos. Inovacijos. Autorių teisė skatina inovacijas ir kultūros plėtrą, nes kūrėjai žino, kad jų intelektinė nuosavybė yra saugoma. Kokios yra pagrindinės autorių teisų organizacijos, kuriuose dalyvauja visos arba beveik visos pasaulio šalys? Šios organizacijos siekia sukurti vieningą teisinę sistemą ir užtikrina teisingą teisų turėtojų apsaugą visame pasaulyje. Tai yra pirmoji – pasaulinė intelektinės nuosavybės organizacija. Tai yra Jungtinių tautų specializuota agentūra, kuri skatina intelektinės nuosavybės apsaugą visame pasaulyje. Ji turi 193 valstybės nares. Organizacija administruoja įvairias tarptautinės sutartis, įskaitant Berno konvenciją dėl literatūros ir meno kūrinių apsaugos bei Paryžiaus konvenciją dėl pramoninės nuosavybės apsaugos. Antroji organizacija – Pasaulio prekybos organizacija. Tai yra tarptautinė organizacija, reguliuojanti tarptautinę prekybą. Ji taip pat administruoja sutartį dėl intelektinės nuosavybės teisės aspektų susijusių su prekyba. Pastaroji sutartis reikalauja, kad visos pasaulio prekybos organizacijos narės užtikrintų minimalią intelektinės nuosavybės apsaugą, įskaitant autorių teisės. Trečioji organizacija – Jungtinės tautos. Nors Jungtinės tautos nėra specializuota tik intelektinės nuosavybės srityje, jos įvairios agentūros ir programos, tokios kaip UNESCO, dalyvauja kultūros ir kūrybiškumo apsaugos klausimuose. UNESCO administruoja Visuotinę autorių teisių konvenciją, kuri taip pat siekia apsaugoti autorių teisės tarptautiniu mastu. Šios organizacijos dirba kartu su nacionalinėmis institucijomis ir regioninėmis organizacijomis, siekdamos užtikrinti veiksmingą autorių teisių apsaugą pasauliniu mastu. Autorių teisių istorija. Autorių teisėms stiprią įtaką padarė Johnas Locke'as, gyvenęs 17 amžiuje. Tai žinomas anglų filosofas, politinis teoretikas, kuris prisidėjo prie liberalizmo ir individualizmo idėjų plėtros. Nors jis nėra tiesiogiai susijęs su autorių teisių sąvoka, jo darbai, idėjos, ypač apie asmeninę nuosavybę ir individualios teisės svarbą, turi didelę įtaką šiuolaikiniams autorių teisių sampratams. Locke'o nuosavybės teorija. Locke'as savo žymiajame veikale Antrasis traktatas apie valdžią, išleistą 1689 metais, išdėstė nuosavybės teisės teoriją, kuri remiasi prigimtinėmis teisėmis. Ši teorija pagrįsta keliais esminiais principais. Prigimtinė teisė į nuosavybę.
Lokas teigia, kad žmonės turi prigimtinę teisę į savo kūną ir darbo vaisius. Tai reiškia, kad žmogus turi teisę į tai, ką jis sukuria savo darbu, nes jis įdėjo savo pastangas ir laiką į šį kūrinį. Darbo teorija. Pagal Loko darbo teoriją, kai žmogus sumaišo savo darbą su gamtos ištekliais, jis tampa šių išteklių savininku. Pavyzdžiui, jei žmogus nupjovė medį, iš jo padarė stalą, stalas tampa jo nuosavybė, nes jis įdėjo savo darbą į šio objekto sukūrimą. Nuosavybės teisės ribos. Lokas taip pat pabrėžia, kad nuosavybės teisės turi ribas. Pavyzdžiui, žmogus negali paimti daugiau išteklių, nei jam reikia ir neturi teisės pažeisti kitų žmonių teisų. Nors Lokas tiesiogiai nekalbėjo apie autorių teisės, jo nuosavybės teorija gali būti taikoma ir intelektiniai nuosavybei, įskaitant autorių teisės. Pagrindiniai Loko teorijos principai, kurie susiję su autorių teisėmis, yra šie. Kūrybinis darbas. Pagal Loko teoriją, kūrėjai turi teisę į savo kūrybos vaisius. Tai reiškia, kad rašytojai, muzikantai, dailininkai ir kiti kūrėjai turi teisę į savo kūrinių nuosavybę, nes jie įdėjo savo darbą į pastangas į šių kūrinių sukūrimą. Intelektinė nuosavybė. Lokas pripažino, kad žmonės turi teisę į savo intelektinę nuosavybę, nes tai yra jų darbo rezultatas. Ši koncepcija yra pagrindas šiuolaikiniams autorių teisėms, kurios suteikia kūrėjams išskirtinės teisės į jų kūrinius ir galimybę gauti atlygį už jų naudojimą. Nuosavybės teisės ribos. Lygiai kaip ir su fizinė nuosavybė, intelektinės nuosavybės teisės turi būti subalansuotos ir apribotos, kad būtų užtikrinta sąžininga ir teisinga naudojimo praktika. Tai reiškia, kad autorių teisės turi būti ribotos laike ir apribotos tam tikromis sąžiningo naudojimo taisyklėmis. Pagal modifikuotą Džono Loko autorių teisų formą, autoriaus teisės grindžiamas idėja, kad kiekvienas gauna tiek, kiek prisidėjo prie darbo. Tai reiškia, kad autoriai turi teisę į atitinkamą dalį arba kompensaciją už savo darbą ir pastangas, kai jų kūriniai yra naudojami arba parduodami. Ši sąvoka atspindėtų idėją, kad autoriai turėtų būti atlyginami už savo kūrybą ir jų darbo vertę. Viešųjų vietų autorinės teisės. Teorijos apie autorių teisės dėl viešųjų vietų, tokių kaip gatvės, švyturiai ir panašios erdvės, gali skirtis priklausomai nuo konkrečių šalių autorių teisų įstatymų ir praktikos. Šiose viešosiose erdvėse daugiausiai susidurima su klausimais dėl autorių teisų ribojimų ir laisvių ribojimų. Viena teorija teigia, kad viešose vietose prieinamos kūrybinės darbų atmainos, kaip meno kūriniai, architektūra, turėtų būti laisvai prieinamos visuomeniai ir naudojamas be jokių autorių teisų apribojimų. Tačiau kai kurie kūrėjai ar architektai gali siekti apsaugoti savo darbus, ypač jei jie laikomi unikaliais ir originaliais. Kiti laikosi požiūrio, kad viešose vietose galioja tam tikri autorių teisų apribojimai. Pavyzdžiui, jeigu fotografuojama ar filmuojama meno kūrinys, gali kilti klausimas dėl autorinių teisų pažeidimo. Tačiau daugelie šalių yra išimčių ir taisyklių leidžiančių laisvai fotografuoti ar filmuoti viešas vietas ir kūrinius tam tikrais apibrėžtais atvejais. Pavyzdžiui, siekiant dokumentuoti arba informuoti. Bendradarbiaujant su teisės aktų leidėjais ir kūrėjais, įstatymų leidėjai ir teisininkai bando suderinti autorių teisės su viešųjų vietų prieinamumu ir naudojimu, kad būtų užtikrinta teisinga pusiausvyrą tarp kūrėjų teisių ir visuomenės interesų. Taigi, teorijos dėl autorių teisių viešose vietose gali būti gana įvairios ir priklausyti nuo konkrečios šalies įstatymų ir aplinkybių. Dabar susipažinkime su keletu pagrindinių autorių teisų sąvokų. Pirmoji – kūrėjas autorius. Tai asmuo, kuris sukuria originalų kūrinį. Tai gali būti rašytojas, menininkas, muzikantas, filmų kūrėjas ir panašiai. Kūrinys. Tai bet koks originalus kūrybinis darbas, apsaugotas autorių teisių. Pavyzdžiui, knyga, filmas, paveikslas. Teisių turėtojas. Asmuo ar organizacija turinti teisės į kūrinį. Dažnai tai būna pats kūrėjas, bet teisės gali būti perduodamos kitiems. Licencija. Leidimas naudoti kūrinį tam tikromis sąlygomis. Kūrėjas gali suteikti licenciją kitam asmeniui ar organizacijai naudoti jų kūrinį. Pažeidimas. Neleistinas kūrinio naudojimas, kuris pažeidžia kūrėjo autorių teises. Pabaigai pateiksiu kelis pavyzdžius, kaip autorių teisės veikia realiame gyvenime. Muzika. Kai klausote dainos per muzikos platformą, tokios kaip Spotify arba Apple Music, platforma moka autorinius mokesčius muzikos kūrėjams. Knygos. Jei perkate knygą, dalis pinigų atitenka autoriui kaip honoraras. Filmai. Filmų kūrėjai gauna pajamas iš bilietų pardavimo ir transliacijos teisių. Autorių teisė yra esminė mūsų kultūros ir ekonomikos dalis. Jos apsaugo kūrėjus, užtikrina
sąžiningą atlygį ir skatina kurti naujus kūrinius. Gerbkime ir saugokime intelektinę nuosavybę, kad galėtume mėgautis turtingą ir įvairią kultūrą. Patirkite mokymosi džiaugsmą ir pasinerkite į skaitmeninį pasaulį.